Congratulations, second victory. What does it mean for you? What was the key of this game? For us, it means a lot, this victory, because long time we work hard, we were have some close games, we have good games, but we slipped the victory in the end. Yeah. And now for us, mentally, this was very crucial game. Because guys, they work very hard on the practice, they follow the plans, they and today, I think, they, because of the game plan, I think the main one, and because of the guys, they fight today, they don't over rebound us, so that's the one of the crucial moment. Klausimas buvo, kokia antroji pagaliau pergalė, kokios buvo priežastys. Treneris atsakė, na, pagaliau antroji pergalė, daug kovojame, daug stengiamės, daug treniruojamės dėl to. Turėjome paskutinės kelias rungtynės, kaip buvo labai atkaklio kova, tačiau pralaimėjome. Tai buvo labai svarbi pergalė mums, mūsų žaidėjams. Tiek. Paulius Denisevičius played solid game. Why he started play just in the third quarter? Yes, he gave us energy. Yeah. In the moment when he stepped up on the floor, he gave us energy. He speed up the game, for sure. So because was matchups like that, and yes, that was the biggest point because they have high lineup, and that was the point. Paulius Denisevičius antroje pusėje tik pasirodė aikštelėje. Kodėl taip įvyko? Treneris pasakė, taip įvyko, toks buvo jo sprendimas. Jisai tiesiog atėjo trečiam kelinyje, davė daug energijos, daug prisijungė prie atakos, labai padėjo komandai siekti ir laimėti šitas rungtynes. Giedrius Staniulis played solid game. What's your impression about him? Yes, now he's newcomer in the team, first game for him. So he has, for sure, he has good game. But still, he can improve. I see room that he can improve on basic things and on some small tactic things. And I believe that with him we have good good additional to the team. Him and Matas, they will be good tandem, I hope. Giedrius Staniulis sužaidė puikias rungtynės. Ką galite pasakyti apie tai? Treneris atsakė, taip, puikios rungtynės. Tai aišku, žaidėjas turi kur dar tobulėti, tiek mažuose dalykuose, tiek dideliuose. Tačiau jo duetas su Matu Juciku, manau, bus vienas stipriausių lygoje. Treneriai, prieš mašą buvote laikomai favoritais, bent jau prognozuotojų. Ko nepavyko padaryti, kad iškovotumėt pergalę? Na, visų pirma, noriu pasveikinti Alytaus komandą su pergalė. Mano manimu, šiandien žaidė tikrai solidų krepšinį. Ir sakyčiau, bendrai paėmus buvo labiau vertesni pergalės negu mes šiandien. Negalėjom pajusti ritmo poliume. Todėl, kad prieš tą, reiškia, gynybinę sistemą, kurią pritaikė Alytus, turėjom geriau pataikyti ir būtume juos nubaudę, bet šiandien to negalėjom padaryti. Kas truputį mane nuvylė šiandien, tai buvo tai, kad jeigu beveik visose rungtynėse žaidžiant, mes atrodome fiziškesni už kitus, ir mes laimim visas 50-50 kamuolius, ir mes pasiemam tos kamuolius polime, kurie duoda tą tokį būsta ir tokie, daug tokių taškų reikalingų, kur papildomi taškai. Tai šiandien šitą kovą mes pralaimėjom. Jie šiandien laimėjo kamuolius polime labai svarbiais momentais. Ir po to mus nubausdavo taikliais taškais. Tai tas yra labai, vadinkim taip, netikėta man buvo šiandien, kad mes pralošim būtent šitoj kategorijai. Šiaip buvo geras rungtynės. Lauksim revanšo. Giedrius Staniulis buvo netikėtumo faktorius, jo rezultatyvumas? Jo, Giedrius tikrai kažkaip fiziškiau atrodė už mūsų didelius pokrepšių. Užsimdavo padėtį. Ir jis šiandien tikrai buvo labai naudingas žaidėjas, jiems beveikiaus abejonės. Išsimučiat šiek tiek prieš varžovo aikštės gynybą? Gal ne prieš aikštės, mes daugiausiai išsimušėm. Mes išsimušėm prieš kitą momentą. Bet spaudimas suveikė gerai galia?
A, jūs turite omeny, kad varžovai išsimušė ar mes? Ne, jūs, kada jie aikštę pastatė. Vienas momentas nesėkmingas, kitas. Sakyčiau, pataikyti reikėjo. Mm-hmm. Išsimetė metu gerus laisvus metimus. Jo, bet galės spaudimas suveikė gerai. Spaudimas galė tikrai suveikė, grįžom į rungtynės ir praktiškai jau... Simas Jasaitis įmetė sunkų metimą, labai svarbu. Mm. Jūs to pritruko gal? Be jokios abejonės, tai pritruko mums visų, todėl kad... Aš nenoriu čia, kaip sakyt, pasiteisinimų ieškot, bet faktas, kad mums pritruko jėgų. Tiek Justo trūko, tiek Cedriko trūko, be jokios abejonės.